Labadiena, mano vardas Rimantas, esu jogos klubo Omru mokytojas. Jau greitai prasideda nauji mokslo metai, todėl noriu pakviesti jūs į reguliarius Hatha jogos online ir meditacijos online užsiėmimus, kurie vyks nuo rugpjūčio 31 dienos. Hatha jogos online užsiėmimų metu darysime įvairias jogos asanas, darysime jogos pranajamas kvėpavimo pratimus, darysime užraktus ir kitaip dirbsime su mūsų fiziniu kūnu ir protu. Įprastai žmonės, kurie užsiminėja Hatha jogos užsiėmimuose, pastebi, kad pagerėja jų sveikata, pagerėja jų savijauta, pagerėja jų fizinio kūno darbas, nusiramina protas, žmogus gerokai geriau atsipalaiduoja ir nuo to, žinoma, pagerėja visa bendra žmogaus gyvenimo kokybė. Hatha jogos online užsiėmimai vyks 3 kartus per savaitę, pirmadieniais, trečiadieniais ir penktadieniais. Bus 3 grupės – rytinė grupė, vakarinė pradedančiųjų grupė ir vakarinė pagrindinė grupė. Taip pat šiais mokslo metais prie mūsų užsiėmimų prisideda ir meditacijos online užsiėmimai. Meditacijos metu mes mokysimės įvaldyti savo protą, mokysimės nuraminti tą aktyvų minčių srautą, kuris pastoviai sukasi mūsų viduje. Žmogus protą galima būtų sulyginti su žirgu. Jeigu jis palaidas bėgioja pievose, jisai nori nubėgti į vieną pusę, į antrą pusę, į trečią pusę, į ketvirtą pusę, į penktą pusę, jis bėgioja tenais, kur nori. Tačiau jeigu jūs stipriai paimate į rankas pavadį, jūs pradedate nukreipinėti tą žirgą būtent jums reikalinga kryptimi. To mes ir mokysimės per meditacijos užsiėmimus. Mokysimės įvaldyti savo protą ir nukreipti jį ten, kur mums tai yra reikalinga. Meditacijos praktika tai yra esminė praktika visoje jogos sistemoje. Meditacijos metu per praktiką, kai nurimsta žmogaus protas, žmogus iš tikrųjų labai gerai atsipalaiduoja, labai gerai pailsi ir jisai įgauna visiškai kitą gyvenimo lygį. Todėl, kad nurimus protui, žmogus pradeda gerokai harmoningiau matyti visą tai, kas vyksta aplinkinėme pasaulyje ir visą tai, kas vyksta jo viduje. Sumažėja įvairiausios neigiamos emocijos, neigiami proto polinkiai, sumažėja stresinės būsenos, žmogus daug geriau geba atsipalaiduoti ir tokiu būdu žmogus tiesiog pradeda jaustis geriau. Reguliarūs meditacijos užsiėmimai vyks taip pat 3 kartus per savaitę, pirmadieniais, trečiadieniais ir penktadieniais ir bus 2 grupės. Bus rytinė grupė ir bus vakarinė grupė. Meditacijos praktikos vyks po 45 minutės. Daugiau informacijos rasite po šiuo vaizdo įrašu. Kviečiu registruotis ir dalyvauti reguliariuose Hatha jogos online ir meditacijos užsiėmimuose. Linkiu Jums prasmingų ir išmintingų ateinančių naujų mokslo metų. Om.